kiek jėgų jis išsiskunti. Tai adrenalinas iki vat. Sveiki žiūrovai. Taigi, laidą pradedam su didelė žuvim. Sėda, pačiupas, stovėjo vietą. Kad tik neatsikabintų. Tai, eik tu savo, kaip pasibaidė. To tai aš nesitikėjau. Žiūro. Nu, jei pateksi greit. Vau, vėl tenta. Bet tai kiek jie būsi, aš nesuprantu. Kai adrenalin sukyla. Sveiki žiūrovai. Taigi, laidą pradedam su didelė žuvim. Esame minijoje. Ir jau užšėrimas padarytas, laukiau nemažai ir pirma žuvis, kuri tikiuosi, nenutrūks. Eina savo.
arba aš ją čia kažkur. Bet tai kai jinai bėga, niekaip ne, nesuprantu. Gal už peleką kažkur paėmė. Dar saulė už. Nu, bėga ją. Nesuprantu. Karšis nedidelis, bet per peleką viršutinį paėmiau. Viršutinį peleką įsegiau. Reiškia, yra taškė atėjęs. Pirmasis mano šių metų karšis, dėja, nelegaliai pagautas į kuprą, taigi iš karto keliauja neįsėto į vandenį. Ačiū už kovą. Fainiai, visas drebu, galvau, kad čia geras, didelis karšis, bet už kupros patys suprantat, bet vat viskas atlaikė, fidergamas, pavadėlis, meškerės geri, amortizacija ir biškį pavargau, bet ištraukiu. Gerai, metam, gal ten dar daugiau yra. Šiandieninę mūsų žvejybos laidą remia žvejybosreikmenis.lt. Ten rasite visko, ko tik širdis geidžia žvejybai.
Taigi žvejybos pradžia tokia, kad šėrimą padariau didelį, jauką turiu labai sudrikinęs, kad nekeltų jokios dulkės ir neteitų smulki žuvis. Ir kol kas tai pasiteisina, nes dar nei vienos smulkios nepagavau. O už pagautas karšis per nugarą tik įrodymas, kad karšis atėjęs ir jis ten stovi. Tik dar neįsiaiškinau, ko jisai nori. Bandau keitalioti įvairius masalus dėlioti. Jau daug ką išbandžiau, bet jinai tokio karšio kibimo dar neturėjau, bet dar truputį laiko turiu. Ir galbūt išsiaiškinsiu ir gal dar kelis karšius pagausiu. Man to užteks šiandien. Kaip sakant, karšių sezoną jau atsidariau. Esu, kaip matėte, kas nematėte, čia bus nuoroda į praeitą žvejybą. Pasižiūrėkite, tai kai pervažiavau iš kitos vietos, tai va čia ta pati vieta. Antroji, kur aš čia gaudžiau kojas. Šiandien ne vienos kojos dar nepagavau. Tai sakau, galbūt yra tai, kad jaukas yra gerokai sudreikintas, jisai neskleidžia jokių dulkių, debesies ir tikiuosi, kad privilios daugiau karšių. O kokį jauką naudojau, tai kai aptarimą darysiu pabaigos, tai parodysiu ir koks jaukas. Taigi žvejojam toliau, dar noriu karšių. O turim gražuolį. Dabar jau kibimas buvo. Tikiuosi, jie neužnugaras. Bet geras šitas irgi. Eina savo. Kai smagiai. Ei, tu savo smagiai. Smagiai nuėjo. Eina savo.
Vienas už kupros, vienas nuėjo, trečias. Vėl su. Gražiai įzupikė. Tvarkingai. Toks mažas kabliukas. O masalas buvo dzikas ir du matiliukai. Tiesa, šiandien apžiūvinu naują sietą iš žvejybos reikmenys.lt. Nuvažiavau, sako jam šitą, gumuotas 4 metrų ir, kas svarbiausia, sakė, ukrainietiškas, taigi, kaip sakant, šių dienų aktualijos, kad nekokios, bet visi remiam ukrainiečius, taigi ir aš prisidedu prie to ir ukrainietišką produkciją. Ir visai tikrai neblogas sietas. Visas tinklelis gumuotas ir va šiandien bus apžuvintas. Krauklė. Reiškia, žvejoja man kriauklyną. Nes ir susiradau, kai tempiau svarelį. Dadadadada buvo. Reiškia, ten yra kriauklynas. Ir jau to. Stojasi karšiai. Masalai dėduvo dziką ir kelias matiliukus uždėdė. Ai, šaltas, užšalės. Pirmai saulė švietė, gerai buvo, dabar dingo, tai šalta. Bet ir tingai tai ir apsirengt. Ir azartas pagauti dar. Truputį patarkuoju dziku, pinku, matiliuko įdedu, žodžiu, visko. Prikimšu, vat, retkarčiais jau tokia pilna pavalgyti, nes tokie karšyti ten du kasniai nebėra, vat, aš tik, o jų ten 50 kokius tuos, vat. Taigi, žvejyba kaip ir eina į galą. Kaip
sakiau, apie jauką pakalbėsiu. Tai žvejybos-reikmenys.lt rekomendavo pasiimti egzotikos, tai mandarinas ir šeriklėlė. Taigi tuos du jaukus sumaišiau, du kartus su vandeniu drėkinau ir dadėjau balta žuvis aromato. Ir kaip matot, tokie įdomius iš tikrųjų mandarinas su balta žuvim veikia. Ir sakau, ne vienos smulkmės šiandien, bet va, sudrėkintas jaukas labai. Pakarpyta gyvų. Nežinau, ką daugiau papasakot. Dar iš pradžių jaukinant kukurūzo pyliau. Tai vat. Žiūrim toliau, dar pasėdėsim, dar gal pagausim karšį. Ir važiuosiu namo. Nu, netikiu. Pažiūrėsiu dabar. Reik man labai taip sėdi. Ger. Kibimo nemačiau, bet sėdi. Nu, vėl į kuprą įvariau. Baigsim vakar su karšiu ir važiuosim patenkinti namo. Kaip sutikinta saulė. Oro to reikia, oro biškiai. Aš tai nelenda. Bijau forsuot, nes kabliukas marės bus tinkti nebėra.
paėmės. Ką, mėly žiūrovai, paskutinis šiandien karšis, labai ilgiai išlaukimai iš tikrųjų. Ir šitas net kibimo nemačiau. Na, ilgas pavadys, apie metras gal su viršumu. Yra žuolis. Galvos neįmanoma pamatyti. Gražiai. Gražiai, va, į viršutinę lūpytę. Aišku, ne patys didžiausia, bet super, smagu, bet energijos turi, tai vojei. Ką, viskas. Šituo karšiu ir baigiam. Pradėsiu tvarkytis, išimsiu karšius, dar pasifotkinsim ir paleisim ir namo. Yes. Nu ką, dar vieną metimą padarau. Nu dar vis, sakau, gal dar pamėginsiu dar vieną karšį, gal. Ir tada važiuosiu, nes tas noras begalinis. Taigi dar pabandysiu vieną pagauti. Ir tada viskas. Važiuosiu namo. Taigi bandom dar vieną. Kol saulutė išlindo, šilta. Nu, ne taip jau labai šilta. Bet...
Traukiu kabliuką. Nu va, jau dabar tikrai paskutinis. Nu ką, baigiam žvejybą. Leidžiam gražuolius augti didin. Taigi pagrindė sukibo ant, kaip matėte, dziko su keliais matiliukais. Tai daugiau, tai mažiau dėjau, nebuvo kažkokio konkretos skaičiaus. O tai vat, tokios tokelės minyje, iš tikrųjų nustebino vien karšiai. Tai vienas už kopros, vienas nuėjo ir vat tris dar ištraukiau. To kaip sakiau, kad paskutinis, bet dar užsimečiau, tai manau, čia dar jau yra nemažai, tai bet kaip sakant, užtenka jau šiandien, nes sušalau. Operatorius irgi sušalo. Taigi, spauskite laiką, prenumeruokite būtinai kanalą, rašykite komentarus, klauskite, viską atsakysiu. Taigi, įrankius, ką naudojau, viską rasite prašyme. Ir iki greito. Ate.